pati pradžia, kad tikrai nepradėjom nuo skrybelių, iš daugybės nesėkmių susideda. Mūsų prekinis ženklas prasidėjo nuo delninių ir iš tikrųjų mums visai nepasisekė, nepasitvirtino tas projektas. Tada prijungiam kostiumus kelnių. Siuvom drabužius, pardavinėjom, nepasisekė. Ir nepasisekė, nebuvo iš tikrųjų pelninga. Bet kaip greitai supratot, kad tai nėra ta niša, kuri jums neštų pelną, ar ne, kuri sulauktų pasisekimą? Nėra blogo produkto, yra bloga reklama, ar ne? Mes, matai, nedarėm kažkokios rinko analizės, nekūrėm strategijos, labai gavosi didžiulės savikainos ir buvo labai sunku realizuoti. Gal irgi ta mūsų tokia gera ir teisinga savybė, kad labai paleisti, veikti proaktyviai ir judėti į priekį. Gerai, važiuojam, reikia filmuotis jo, ne? Mūsų to išvaikys. 15 minučių ir viso. Sveiki, mėly žiūrovai. Šiandien pas mus ko nelaukiamiausia laida, kurios mes laukime metus laiko ir ko nedaugiausiai užklausų sulaukime. Būtent dėl šių pašnekovų, tai šiandien aš jums noriu pristatyti Boriseti įkūrėjas, mamos ir dukros duetą Andželiką ir Aliną. Labas, merginos. Labas, labai malonu. Ačiū už tokį pristatymą. Mes labai laukiam. Jūs visi čia jau sklando gandai, kodėl Boriseti neateina ir kodėl Valerija jų nekalbina. Tai gal papasakosit, kodėlgi atsisakėt prieš tos metus filmuotis? Mes, žinok, iš principo esam iš tų, kur pirmiausia kalba darbai, o tada jau greičiausiai mes jau atėjom prie to etapo, kada jau tikrai darbais galim pasidžiaugti ir dabar daugiau gal norisi jau ir papasakoti. Jau atėjom į tą etapą, kada turim ką jau papasakoti. Iš tikrųjų sukaupiam nemažą tą jau patirtį, ar ne, tai su malonumu pasidalinsim. Man atrodo, kad kiekvienas kūrėjas jisai yra labai savikritiškas, ar ne? Jiems atrodo, kad aš visą laiką dar nepasiekiau tos ribos, kada turiu ką papasakoti. Nors iš tikrųjų aplinkiniams ir mums, kaip žmonėm, kurie stebi jūsų kūrybą, jūs visą laiką buvot labai įdomios, nes jūs esat tos moteris, kad pirmas dalykas tai yra labai neįprastas duetas. Dažniausiai žmonės turi verslo partnerį, galbūt dirba su antraja puse, bet kad mama ir dukra, bent jau Lietuvoje, aš nežinau tokių duetų. Jūs vien dėl to esate labai unikalios ir jūsų ryšys tarpusavio, ne tik prekės ženklas, bet ir jūsų ryšys, kaip jūs kuriat, kaip jūs būnat kartu, kiek jūs laiko leidžiat kartu, mane tai be galo žavi. Jeigu kalbėtumėm apie patį prekės ženklą, ar ne? Iš kur gimė pavadinimas, tai čia jau nekyla klausimų, bet kaip apskritai prasidėjo jūsų kelionė į skrybėlių kūrimo pasaulį? Nes vis tiek, tai yra toks nišinis dalykas ir Lietuvoje mes neturime daug prekių ženklų, kurie specializuotųsi tik skrybėlėm, galbūt tik vienetai, bet jūs esate tas prekės ženklas, kuris atrodo, kad, esat tos rinkos specialistės, ekspertės ir jeigu dabar man taip reikėtų staigiai pasakyti, kas dar kuria skrybėlės, tai net neraščiau atsakymo tokiam klausimui. Kaip buvo ta pradžia jūsų? Iš tikrųjų, aš pradėsiu tiesiog, kad be mamos talento ir meilės rankų darbui greičiausiai Boriseti net nebūtų gimęs. Ir gali pratęsti tu, aš tiesiog norėjau tokį intro padaryti. Aš gal pasakyčiau taip, kad kodėl mes abidvi esam ir kodėl mums taip gerai sekasi, mums iš tikrųjų ir vidiniam, be jokių, ne tik kad tą, ką žmonės mato iš išorės, bet pas mus ir viduj taip yra. Nes mes viena daro vieną tai, ką gerai moka, kita daro tai, ką moka gerai kita. Tai, sakykime, jeigu mūsų ta mūsų skrybėlių pradžia, tai Alina visada buvo tas varikliukas. Jinai moka užvesti, jinai moka atrasti, jinai moka. Tai ir prasidėjo skrybėlės labai organiškai prasidėjo. Mes matomai pataikėm ant tos bangos, kada jinai tikrai skrybėlės buvo ant pačios bangos ir iškėlė. Jo, mus iškėlė.
Aišku, ta pradžia buvo, paskui jų ten jau faktas, mes tada aš siuvau, mes siuvom, turėjom siuvimo paslaugas, tada prisijungė skrybėlės. Bet pati pradžia, tai ką aš noriu pasakyti gal ir klausytoms, kad tikrai nepradėjom nuo skrybėlių, jog sėkmingas rezultatas yra daugybės nesėkmių, ar ne? Iš daugybės nesėkmių susideda ta galutinė sėkmė. Ir mes iš tikrųjų pradėjom, tai mūsų prekinis ženklas prasidėjo nuo delninių, gal mažai kas žino. Pradėjom kurti odinės delninės ir iš tikrųjų mums visai nepasisekė, tiesiog nesulaukėm jokio poreikio iš žmonių ir tiesiog nepasitvirtino tas projektas. Tada prijungiam kostiumus kelnių. Siuvom drabužius, pardavinėjom, nepasisekė. Ir nepasisekė, nebuvo iš tikrųjų pelninga. Bet kaip greitai supratot, kad tai nėra ta niša, kuri jums neštų pelną ar ne, kuri sulauktų pasisekimą? Nes bet kokiai nišai suprasti, ar jinai veikia ar neveikia, reikia laiko, ar ne? Kartais sako, nėra blogo produkto, yra bloga reklama, ar ne? Arba neveiksminga reklama, arba neveiksminga strategija. Kaip jums atėjo tas suvokimas, kad ne, tai yra ne jūsų produktas? Kažkaip nebuvo rinkos poreikio iš tikrųjų, mes nedarėm kažkokios rinko analizės, nekūrėm strategijos ir tiesiog pajutimo darėm kažkokias minimalias reklamas ir šiaip labai greitai supratom, labai greitai, nes, pirmas su delniniam tai tiesiog nebuvo žmonių poreikio. Antras, kelnių kostiumai, tai buvo, kad mes labai norėjom daryti vienetinius, labai gavosi didžiulės savikainos ir buvo labai sunku realizuoti. Labai viskas išbrangdavo, nes tu darai fotosesiją vienam produktui ir tiesiog pasiskaičiavom, kad nesigauna. Tai irgi labai tas toksai greitas suvokimas pasidarė ir tada labai organiškai. Jo, kažkaip tai mes taip pat kaip laiptelis nuo vieno, kad neužsibuvom. Ir vienas po kito kažkaip tai susidėliojom, nors gal... Nors sunku, žinai, sunku paleisti kartais projektus, nes tu įdedi daug širdies, tu tuo tiki, ieškai, važiuoji, investuoji, fotografuoji ir matai, kad nesigauna. Tai gal irgi ta mūsų tokia gera ir teisinga savybė, kad labai paleisti, veikti proaktyviai ir judėti į priekį. Bet kai tu darai ir vis tiek ateina tas laikas, kada tu nebejauti to džiaugsmo, nes kaip bebūtų, tai yra verslas. Tai yra, tu iš to gyveni, tu turi judėti priekį, taip sakykime, ir tu be finansinės tai nėra prasmės, tai tada, kaip namuose gali daryti malonumui, ten hobį turėti kažkokį, bet čia jį turi būti, aišku, tu turi mylėti tai, ką tu gamini, bet plus ir turi šalia eiti, kad tai būtų pelninga, jau galbūt ne milijoninės, bet bent jau pelninga kažkiek būtų. Ir kai susiduria šitie du dalykai ir tu pradedi suprasti, kad reikia paleisti. Kokios yra 3 dažniausios kūrybiškų žmonių baimės? Baimė būti nepakankamu. Baimė būti kritikuojamu. Baimė imti pinigus už savo kūrybą. Kaip rašė garsus rašytojas Davidas Švarcas savo knygoje Plataus mąstymo jėga, baimė tai psichologinė infekcija. Kaip ir bet kokią infekciją, ją reikia gydyti. Prieš 12 metų buvau jūsų vietoje. Man teko patirti ir skurdo ribą. Teko ne kartą pradėti iš naujo. Teko susidurti su plataus masto kibernetinėmis atakomis, kurios truko 2 metus ir tai man įvarė dar daugiau baimių. Bet jau 8 metus ugdydama kūrėjus aš supratau, kad visi mes bijome tų pačių dalykų. Vieni lengviau realizuoja savo kūrybą, kiti net nežino, nuo ko pradėti. Visada pagalvokite, kas blogiausia gali nutikti, jei pabandysiu. Jūs nerasite svarių argumentų, kodėl verta nebandyti. Šią knygą parašiau remiantis savo 12 metų patirtimi kūrybinėme versle, su tikslu padėti skirtingų sričių kūrėjams uždirbti iš savo kūrybos.
Tai kiekvieno kūrėjo Biblija, kurioje rasi viską, ko reikės išsiugdyti verslumą, išdrįsti pradėti arba kaip tik pakelti savo kūrybinį verslą į dar aukštesnį lygmenį. Tiesiog supranti, kad reikia kažko ieškoti kito ir bedarant ir gimsta kažkas. Ir va taip gimė mūsų tas skrybelės, galvos apdangalai, tada pasiekoje aksesuarai įvairūs. Tai tik bedarant atkakliai tikrai buvo, tikrai sunkių akimirkų labai buvo ir bemiegių naktų. Visko yra buvę. Atsimenu mūsų pati pirma fotosesija, tai aš be miego buvau 2 paras. Nes kol tu dar nesupranti, kas tai yra, kol tu nepačiupinėjai ir kai tau sako, kad wow, kaip ten, žinai, girdi, kai šalia šneka kažkas, kad kaip sunku pasiruošti fotosesijai, bet tu nesi tame niekada buvęs ir kai tu supranti, kad laikas tai yra pats brangiausias, kas be gali būti šiuo atveju. Ir kai tu nieko nesuspėji, tai jau dabar mes jau kiek netiek ir daug pasidarė tų fotosesijų. Praktika stipri yra, bet jau pasirašymas, jau susistygavimas. Iki susidedam, kad nebūtų jokių, tai sakau, pirmą fotosesiją, tai aš nepamiršiu, kad pargrįžau ir tada gal 1,5 paros miegojau. Prieš kiek metų buvo tas jūsų pirmasis bandymas apskritai nerti į kūrybą? Prieš 7. Prieš 7. Prieš kažkada dar skaičiavome, žiūrėjom, kad jau 7 metai. Gegužį, birželį, tame tarpe. O tu gal mokykloje buvai linkusi irgi prie mados, galbūt vaikystėje domėjaisi, nes jeigu mama sako, kad tu esi tas idėjų generatorius, tai nuo kažko ir turėjo startuoti bent jau pirminę idėją, kad jūs žengėt į mados verslą. Iš tikrųjų labai stipriai mada nesidomėjau, bet visada mama šalimais siuvo, tai aš visą vaikystę buvau tarp drabužių, tarp žurnalų, tai natūraliai greičiausiai vis tiek manyje tas ir užaugo. Ir iš tikrųjų dar studentavimo laikais dirbau ir konsultantė labai tokioje prestižinėje parduotuvėje ir tikrai su nuostabiais prekiniais ženklais, tai turėjau to prisilietimo tokio stipresnio. O tas gimė greičiausiai iš noro kažką daryti ir savo ir, sakau, pamačiau, kad ir mama tokia talentinga ir norėjusi kažką sukurti ir kitiems žmonėms ir ne tik gaminti pagal... Šiaip iš tikrųjų, Alina, tai galiu pasakyti, aš 30, dabar nebežinau kiek, 32 metai jau. 32. Pilni kaip siuvu, kiek Alinai metų, tiek aš jau rimtai siuvu ir siuvu individuali. Mano visa patirtis, tai žmonėms siuvu ir Alina visą laiką šalia to buvo, bet galiu pasakyti labai keista. Kiek jinai galėjo pasisiūti savo, kai būdavo 17, 18, kada jau ta tokia mada ateina į tavo gyvenimą, ta tokia pilna vertė, kur tu nekopijuoji nuo kažko, bet jau gali pasidaryti tai, kas patinka tau, kokio nori spalva, kokio nori ilgio ir panašiai ir panašiai. Jinai to nesinaudoja. Kartais man dabar tą pasako, bet kaip buvo, kad galėjau pasinaudoti. O paskui kažkaip tai jinai iššoko ir netgi siuvimo pasibaigė prisilietusi tikrai prie siuvimo. Mokslas dėl viso bendro, žinai, kad suprasti tą visą konstrukciją, to gilesnio to tokio, įgauti žinių bagažą. Tai tikrai. Bet manie gal yra tas toksai, man gražu, ta estetika, patikimas visas gražus, man tai kaip meno forma tam tikra, žinai, vis tiek tas grožis, tu paši moteris, tai tas visas greičiausiai vis tiek manyje. Kažkur tai, nes aš esu iš
tos kartos, kur mano ir mama, ir močiutė, ir siuvančios, mesgančios, tai vat, nežinau, prosenelės ten, bet vat, jeigu taip įmant, močiutė siuvo, sau siuvo, bet siuvo pas visas, mano tetas siuvimo mašinos, virbalai, pas visas, tai aš greičiausiai vat iš tos kartos esu, kur jau ten, kad megzti nemokėtų, pas mus tai nėra taip, visi moka megzti. Bet vat jau Alina, jinai daugiau negamintoja, kaip sakau, kad jinai... Bet gaminau kiek skrybėlės. Ne, Alina viską moka padaryti. Jeigu reikėtų, jinai padarytų, skrybėlės pradėjo gaminti Alina. Aš dar siuvau, Alina pradėjo gaminti. Paskui aš konsultavausi kai ką pas Aliną, nes, kada jau patirtis padaryta, kada viskas per rankas pereita, tu vis tiek yra. Tai va, tai dabar jau pilnumoj gamyba visa aš, o Alina, vat, kaip sakau, administracija, generatorius, Visas pateikimas dabar elektroninė parduotuvė, tai daug yra kitų komponentų, ką reikia padaryti vien ir be gamybos. Kai gaminai skrybėlės, kiek skrybėlių sugadinai, kol išgavai tą tobulą variantą, nes gamyba tai yra tas dalykas, kur iš pirmo kartą retai kada gaunasi. Žinok, labai daug mes iš tikrųjų, kai tik nuo pati idėja, kai gimė, kaip skrybėlės, pradėjom domėtis apskritai, ar Lietuvoje kažkur galima išmokti. Ir aišku, nieko neradom, buvo keletą moterų, tai viena iškart atsisakė, kita turėjo sąlygas tam tikras, kad nebent pas ją dirbti. Ir teko eiti viską pačiom ir mokytis, tai teko ir bandytis ir siūstis visus veltinius. Iš tikrųjų, pati pradžia dar buvo, kad važiavom, nes skrybėlės formuojamos ant specialių medinių blokų. Tai dar pamenu, mama turėjo likti Lietuvoje dėl darbų, o mane vyras vežė į Varšuvą. Ir ten užsakinėjom pagal mano galvos formą, jau tam medinį skaptavo medinę formą, tai visam, kurios toliau galima gaminti skrybėlės. Tai tikrai metus užtrukom, kol tie testavimai vyko ir tikrai buvo nemažai sugadinta, kiek, aš to nepasakysiu ir net nenorėčiau paskaičiuoti, nes finansiškai buvo tikrai skaudu, bet iš esmės, kai tu tuo tiki, tu, žinai, dedi viską ir aš pamenu, dar dirbau ir kitam darbe su vestuvių organizavimu, ką ten išdirbdavau, viskas keliaudavo čia ir kad tik tai, žinai, pasisektų, nes tave ta idėja ir galutinis rezultatas veža. Ir buvo tikrai be galo daug ir net ir mokant, net ir dabar tikrai susigadina jau ir nesupranti, kas atsitiko ir vis tik išlenda ir tai yra normalu, kad tu supranti, kad taip atsitinka gamyba. Pati žinai, kiek ir esi pagaminus ir būna 25 kartą gamini tą patį ir vis tiek kažkas. Bet ne visada viskas priklauso nuo tavęs, bet šiaip man vieno žmogaus užstrigo mintis, kurią aš visą laiką taikau, kai pradedu save galbūt kritikuoti, kai kažkas nepavyksta ir jisai labai gerą dalyką pasakė. Jisai sako, tobulėjimas turi savo kainą. Taip, visiškai. Ir tai yra tavo kaina, kurią tu sumoki už tai, kiek tu padarai klaidų, kiek tu už ją sumoki pinigų, kiek tu prarandi, bet tu pasekoje išmoksti labai geras pamokas. Man tai ko gero paslaptingiausias apskritai gamybos procesas yra apie skrybėlės. Atrodo, iš gamybos daug ką suprantu, kaip yra daroma, bet skrybėlės man yra visiškas nonsensas. Aš esu mačius kažkada YouTube kažkokius video, bet taip, kai tu nesi tos srities profesionalas, tai tu visiškai kitaip matai ir man tai atrodo, taip sudėtinga, gal jums taip nėra, ar ne, kai esate tos srities profesionalės. Dabar tos formos, apie kurias mes kalbėjom, kiek reikia apskritai jų gamyboje turėti? Nes vis tiek universalizuoja tuos dydžius, ar čia kiekvienam turi
turi būti atskira formelė kažkokia? Kiekvienam mes negaminam, yra tokia praktika, aišku, bet tada jau skrybelių kaina visai kitokia turėtų būti, kai išmatuoja visiškai galvos formą, nes vėlgi galvoje turi nelygumų, tai kad jau tobulai pagamint, bet mes šitos paslaugos neteikiam, mes esam pasirinkę formą klasikinės fedoros, nes tikrai kiek esam išbandę formų savo praktikoje, atsirinkom šitą, jinai labiausiai tinkanti prie visų veido formų ir darom tuos modernius brilius, vadinamus kraštus. Tai mūsų tokia moderni klasika, jinai tikrai skrybelė yra, kaip sakom, ilga amžė. Jeigu žmogus tik saugos, tai tikrai toksai klasikinis, bet tuo pačiu su tokiu modernumu. Tai vėlgi galvų yra skirtingų, kaip ir kojos dydžio, taip ir galvos. Turim diapazoną tam tikrą ir tada jau būna, jeigu ten trūksta kelių centimetrų, tai tada mes jau pritaikom individualiai žmogui. Tai jau jauti, ten pusę, kelių milimetrų, jau tu žinai. Yra visokie pratempėjai, sakykime, naudoji, kažkokiais kitokiais blokais naudojasi, bet jau per tiek laiko jau žinai, gal lygintuvų trupučiuką, žinot, būna, sako, klientė sako, 1 milimetro, a ne taip, jeigu ant centimetrinės juostelės pasižiūrėt, atrodo, milimetras, bet šit lygintuvų tik tai šiek tiek, ir viskas puikiai. Tai visokių tokių, to blokai, jo, kaip Alina sako, yra dydžiai, nes, negali, sakykime, kaip ir pati sakai, ne, kad turi skrybelę, bet jinai yra tau per didelė, nes tu nusipirkai savo per didelę, tiesiog dydžių per didelę. Bet aš esu mačius, kad ten viduj reguliuojasi, bet mano skrybelės, kurios buvo reguliuojamas, jos vis tiek nėra komfortiškos. Taip. Tu atrodo pritaikai, bet jinai ten atsilaisvina, čia tabaloja ir toks, tu turi labai prisijaukinti. Čia kaip ir į batai, tu gali pridėti kokios vatos ar kažko, vizualiai kaip ir, tau avalinė gali tikti, bet ar bus patogi, tikrai ne. Tai tuos reguliuojamus daro daugiau masinė gamyba, ta greitoji mada, kad vėl daugiau pritaikyti kažkam, jeigu ten kelių milimetrų trūksta, tai tikrai puikiai alternatyva, bet jeigu reikia jau kaip tavo atveju, tarkim, žinai, ir keli centimetrai, tada jau tikrai neišgelbės, bus nepatogu, vis tiek jausi diskomfortą, jinai vizualiai didesnė atrodys, tu lyg susimažinai, bet, vis tiek nesigaus tas rezultatas gražus. Todėl mes ir mūsų tas pagrindinis ir išskirtinumas iki šiol yra individuali gamyba. Kai žmogus ateina, jisai pasirenka veltinį, kokios spalvos nori, tada mes dydį pamatuojam jam tinkamą ir yra galimybė išsirinkti vidinį šilką. Bet čia yra visiškai jūsų unikalumas, ta prasme, tu ją atverti ir tai yra meno kūrinys. Taip gražu, jeigu jinai būtų vienspalvė, jinai nebūtų tokia, wow, atrodo, žmonės, kurie sako, tai koks skirtumas, kaip atrodys viduje, juk tik aš matau, bet tai yra tavo vidinis jausmas, kai tu turi daiktas ir kuris yra išmylėtas iki galo, įspaustas yra jūsų logotipas, gražus kantelis, tobulas apdirbimas viduje, tai yra, Tai yra tokia, sakyčiau, visai prieinama kiekvienai, manau, moteriai prabanga, kuri tikrai gali sau leisti tokį daiktą turėti savo spintoje. Aišku, sakau, reikia prisijaukinti. Aš dabar tą ir darau, galvos apdangalus. Pradėjau nuo mažesnių, galbūt nuo kepurių, bet, sakau, tikrai prisijaukinsiu, nes tai yra išskirtinė garderobo detalė, kur tu patį paprasčiausią įvaizdį casual, kur aš pas jūs atėjau, mes uždėjom skrybelę ir tai yra
visiškai kitas jausmas ir visiškai kitas įvaizdis, tiek tu jį pagyvini. Taip, labai padeda, labai išbaigia patį įvaizdį ir kaip ir mes sakom, taip, investicija nėra maža, bet tai nėra vėlgi vakarinė suknelė, kurios dažniausiai irgi būna pakankamai brangios, kur tu vieną kartą užsidėjai ir daugiau nebegalėsi. Čia tokį gaminį tu tikrai galėsi ne vieną kartą ir dar gali ir perleisti kartoms, išsaugojus, tai tikrai. Kelių metų, 100 mes restauravom. 100 metų. Kažkur netoli, man atrodo. Restauravom, tiesiog klientė atnešė savo senelio 2 skrybėlės. Aišku, jos netokios, jos truputėlį kitokios, bet ką parodo? Kad skrybėlės jos ilgaamžės, bet nuo jūsų labai daug priklauso. Jeigu jūs jos nesaugosit, čia yra natūralus produktas, taip sakykime, ne? Čia yra natūralus, reiškia ką jisai. Jisai gali ir sukristi, jis gali ir išsitepti taip, kad jūs nebeišvalysite, ne? Turint minty, kad natūralus pluoštas jisai sunkiau išsivalo negu dirbtinis, sintetinis ar kažkoks tai poliesteris, ne? Jisai sudėtingiau. Reiškia, nuo jūsų labai daug priklauso, kaip jūs ją prižiūrėsit, kaip jūs ją laikysit, kiek jūs ją saugosit. Galbūt taip skamba, nešiot reikia. Ir labai reikia nešiot. Bet jeigu jūs ir dėvit ją, jūs ją turit prižiūrėti. Kaip sakau, jūs kašmyrinius megztiniusgi saugot vis tiek, ne, kur yra kašmyrinis megztinis ir kur yra poliesterinis. Jam vis tiek reikia daugiau trupučiuką priežiūros. Tai tiesiog jų nereikia įmesti į spintą, ant kabyklos ar kažkur tai įmest panešiojus kokius metus ir nevalius. Tuomet neišgelbės nei vienas, nei cheminis valymas, neišgelbėsim nei mes, kurios jau tikrai valom ypatingai jau, kur būna išteptos ir visai. Mes jas atrestauruojam, išlyginam, jo, mes valymus atliekam. Bet be mūsų dar turi klientai ir patys prižiūrėti ir tuomet šitos skrybėlės jos labai ilgai. Ar jos bijo vandens? Nu, pavyzdžiui, jeigu, ar ne, tai yra, sakykime, aksesuaras, kurį mes nešiojame žiemą, rudenį, tai vis tiek sniegas, lietus, ar reikia saugoti labai nuo tokio oro, ar jinai yra labai lepi, drėgmei vandeniui? Kaip mes sakom, jeigu labai stiprus lietus, tai tikrai nerekomenduojam, bet jeigu kažkoks lengvas lietutis, tai tikrai nieko neatsitiks ir mes dar jas ir pačias impregnuojam, bet dar ir siūlom žmonėm su impregnatorium kartas nuo karto aplikuoti, taip neleidžiant drėgmei įsigerti į vidų ir išsaugant kuo ilgiau tą formą. Tai tikrai, jeigu kažkoks minimalus, galima, bet jeigu kažkokia labai stipresnė, tai tikrai nerekomenduojam. Taip, ir kaip ir visiems, tai dar kartą pasakysiu, kas ypatingai labai, per tiek jau metų vis tiek ateina klientai, atneša atgal su visokiais valymais, su visokiom istorijom, su visokuom, tai svarbiausia dar kartą, ką noriu labai ypatingai pasikartot, kad priežiūra yra ypatingai, reikia išsivalot ir pasidėjot ir jinai švari, nes jeigu nešvari, tai bet kuris daiktas nešvarus, jisai ilgai netarnaus. Ir apie lietų, sniegą ir visus dalykus, tai jeigu jinai ir sušlapo, jokių papildomų džiovinimų, jokių fenų, jokių šildomų grindų, jokių putimų, radiatorių, viską. Nusijėmėt, padėjot ant lygaus paviršiaus, tai stalas, dar kažkas, tai kad ant kažko, tai ir paliekat ramybėj, kol jinai išdžiūsta. Nes tokią, kokią jūs padėsit, tokią jūs ir nuimsit. Nes vilna jinai labai formuojasi. Vat mergina savo susigadino, ne? Bet šiaip, taip reziumuojant, tikrai nėra sudėtinga priežiūra. Tiesiog jeigu šviesesnis yra veltinis, labiau gal pasaugoti, kad švaresnės rankos būtų, o jeigu iš tamsesnių, tai tikrai, turim rekomendacijų, tai labai paprastai ir tikrai ir keliauti drąsiai galima, tik aišku, pasaugoti reikia.
Bet tikrai nėra kažkokio... Kai kurios mūsų klientės po 3, po 4 skraidinasi, tai rodo praktika, kad galima. Mes ir pačios visada ir šiaudinės, ir tiesiog prisitaikai kažkokį tai savo pasirenki būdą, kuriuom gali transportuoti ir viskas. Nėra čia jau, kad nenuskambėtų taip, kad, žinot, tik nešiot rankose. Ne, jokiais būdais. Jeigu nešiot, džiaugtis ir nešiot, tiesiog jos nepamiršt, kad be nešiojant, kaip ir paprasta drabužį, jį reikia skalbti, jį reikia valyti. Nes gal kai kuriem atrodo, žinot, kad, tiesiog nereikia, bet reikia ir mes visiems tikrai, aš užtat labai kartojusi, nes būna taip, kad merginos tikrai nepasaugo, ypatingai baltas, įsivaizduoja, kad paskui čia mum atneš, mes turim stebuklingą lazdelę, mes mostelsim ir būna labai nusivylimų, kad dabar mūsų yra kosmetika labai stipri tam, kad pas mus taip greit nenusivalytų lūpdažiai, tušai ir dar kažkokia kosmetika, vinai, uogos, visi kas dažo. Tai labai, kaip ir dar kartą sakau, kad tai natūralus pluoštas, iš jo labai sunku yra išimti, ištraukti. Visas tai paskui būna labai liūdesys, kada būna kažkuom ištepta, balta, kur ypatingai matosi. Vat kalbėjom apie tai, kad vilna formuojasi, ar ne? Taip. Čia jeigu galima, taip atrodo pas mus žaliava ir taip atrodo suformuota skrybėlė. O dabar pasižiūrėkim į vidų, aš apie ką kalbėjau savo kaip vartotojo požiūriu, kai mes atsiverčiam. Čia yra wow, už tai verta mokėti, nes tai, ką mes nusiperkam masiniai gamyboje, tai yra, jame nėra sielos žmogaus, ar ne, jame nėra meilės, jame nėra viso tos idėjos, kaip tu nuo tokios žaliavos ar ne padarai tokį kūrinį, kurį tu gali nešioti ir džiaugtis iš visų pusių. Man čia yra didžiausia komplimentai jums, kaip jūs sugebat, išmylėti daiktą nuo A iki Z. Iš tikrųjų esat man didžiulis įkvėpimas, kaip ir moteris, kaip kūrėjos, nes tokį dalyką sukurti, tai yra tikrai reikia turėti ir gerą skonį, ir profesionalumą, ir supratimą, ką tu darai. Tai, žodžiu, jeigu jau pradėti pratintis prie skrybelių, tai tik nuo Borisėti, nes, kitų, nežinau, ar mes turime Lietuvoje dar kažkokį prekės ženklas, kuris galėtų su jumis pakonkuruoti. Jūs esat man asmeniškai, jūs esat numeris 1. Ačiū labai. Tai mes dabar nepasikuklinsim ir pasakysim, kad mes vieninteliai. Prašau. Bet tikrai, žinai, mes vieninteliai. Įdedam labai daug ir širdies, ir darbo, ir renkamės labai tikrai kokybiškus visas kokybiškas priemonės, tiek pradedant nuo veltinių, tiek baigiant šilkais, atrenkam ir klientai iš tikrųjų tą labai jaučia. Jie jaučia tą kokybę, jaučia tą mūsų atsidavimą ir šiaip, jeigu Valerija dabar lanksto šilkus, juk mūsų kai kurios klientės čia yra procesas ir tu jame dalyvauji. Tu kol išsirenki skrybelės spalvą, tu dedi, tu matuojasi, tai galvoji prie vieno, prie kito drabužio. Tada ateina kantuotės spalva, tada ateina šilko, pirmą gal šilko ateina, tada kantuotės ateina, tada viską derini, viską dėlioji. Čiagi procesas, tada iš viršaus, tada dėžutę. Imk dėžutę, neimk dėžutę, vėl, žinot, toksai. Unikali, labai autentiška patirtis visa ir šiaip labai gražu ir dovanoti netgi tokią dovaną, ar ne? Nes čia nėra tiesiog nuėjau, nupirkau, tai yra, kaip mes visada akcentuojam, tai yra patirtis, kurią tikrai verta patirti bent kartą gyvenime. Ir dažniausiai moterys būna
ateina ir jos tik tada supranta, kad koks čia iš tikrųjų yra procesas ir koks yra įdomus, nes dažnai būna paskambina mums, aš čia labai greitai, 5 minutės, aš greitai išsimsiu, žinau, ko noriu, ir jos tada ateina ir sako, ne, jūs teisingai sakėt, kad reikia bent pusvalandžio, valandą savo, kad taip ramiai išsigryninti, išbūti tame procese ir iš tikrųjų, kiek ne viena yra pasakius, kad, tai yra net prabangiausi prekiniai ženklai to nesuteikia ir mes tikrai labai džiaugiamės, kad turim tokį įvertinimą iš klientų, nes iš tikrųjų be jų nebūtų mūsų ir mes negalėtume toliau tęsti visgi tos veiklos ir labai esam dėkingos joms ir labai džiaugiamės, kad galim pritraukti tokius sąmoningus klientus, tokius įdomius, intelektualius, tie, kurie tikrai supranta tą rankų darbo vertę ir nes iš tikrųjų, kaip ir šnekėjom prieš tai, kad greitoji mada labai iškreipia tą visą supratimą, kai atrodo švarkas, kurį pagaminti iš tikrųjų labai sudėtinga, gali kainuoti 50 ar 60 eurų ar dar net mažiau. Tai labai sunku suprasti po to, kaip už skrybėlę įmanoma tiek mokėti, bet, sakau, labai džiaugiuosi, kad mes tikrai pritraukiam tą tokią tikrai mūsų auditoriją, kuri supranta. Ir imkim, greita mada, tai jinai yra, tokia, jeigu sakykim, šalta mada, ne? Nes, tu atėjai, pasižiūrėjai, pasimatavai, tau tinka, netinka, o čia tu bendrauji, tu perduodi žmogui, tu kalbi, tu patari, tu su tavim ir vis tiek klientų, moteriai ypatingai, jum tinka, netinka, mes niekada nebrukam, kad būtinai, ar ten būtinai su šilku, todėl, kad jinai pati brangiausiai yra. Mes netgi kartais siūlom, kai tu sakai, kad pirmą skrybelę, iš pigesnių pirmą nusipirkti. Prisijaukinti, be visų pamušaliukų, be nieko, paprastesnė, kaip tau pačiai, kaip tu draugausi su ją. Ir faktas, tada jau, jeigu draugausi, tai jau tada ir dar tu turėsi laiko pasiderinti prie savo drabužių, pasiderinti, kur jinai tau tinka. Gal pas tave atsiras kažkokia kita spalva. Jau tu vizualiai pamušalo spalvą matysi, žinosi, su kuo tu nori. Kaip reikėsi, su citrinukais, su obuoliukais, su agurkiukais, su gėlytėm, spalvota, nespalvota, ramų, pamušalą, neramų. Vėl viskas ir ateina palaipsniui. Tai kada mes duodam tą ir mums labai pačiam patinka. Ypatingai Alina, tai reikia pamatyti iš tikrųjų be jokio perdėjimo, kai išeina klientė ir jinai čia bent valandą su ją prasišneka, tai jinai tokia net atrodo, dabar jau čia kažką jau dar padarysiu, nes tikrai mes, aš ir už Aliną sakau, kad mes mylim tai, ką darom, mums patinka tai, kas yra daroma. Kur nepatinka ten taisom, tobulėjam, aišku, gal ne viskas tobulai gaunasi kaip norisi, kaip ir pati sakėjai, ne visada tas kūrėjas, jisai taip savikritiškas. Čia dar trupučiuką ginu, bet tai tu save visą laiką, šiaip kūrėjai yra tokie žmonės, kurie save plaka. Su reikalu ir be reikalo, čia yra tas toksai, visą laiką nori būti geresnis, perfekcionistas ar ne, bet, tam tikrų momentų reikia sustoti ir save stabdyti, kad tu nesi robotas, ar ne, pas tave nėra įdiegta programa, kuri milimetro tikslumu atitaikytų tą patį procesą, kurį tu darai prieš tai. Tai yra rankų darbas. Ir normalu yra reikalauti iš savęs, bet tas iš tikrųjų veda prie perdegimų. Kaip tu ir sakai, kad esi perdegus nuo gamybos ir kai tu nejauti saiko, kai tu esi visas tame, tas iš tikrųjų priveda prie paskui tokių labai rimtų pasiekmių ir tu gali net ir negrįžti prie to. Tai labai smagu, kad tu apskritai grįžai, kad jūs pasiskirstėt darbus, kad jūs optimizuojat procesus, kad jūs dalyvaujat dviesi, nes tu vienas, tu labai greitai gali tiesiog apskritai nebenorėti to, ką tu darai. Tai mums iš tikrųjų labai gera, kad mes esam tokiam tandeme, nes tikrai būna vienai kartais sunkiau, tada kita
truputėlį turi to tokio įkvėpimo, kad važiuojam, vis tiek darom, nepaleidžiam. Jeigu kitai sunkiau, tai mes visada toksai viena kitai palaikymas iš tikrųjų, tas ramstis toksai. Ir tikrai gera, kad taip gyvenimas ir mes pačios taip susidėliojom. Nors iš pat pradžių iš tikrųjų, kai tik pradėjom dirbti, tai nebuvo lengva, kol mes išsigryninom, už ką esam atsakingos, buvo tikrai sudėtingu. Svarbiausia išmokom, kad nepriimti visko labai asmeniškai, nes anksčiau būdavo didžiausia mūsų klaida, gal ir buvo ta tokia, kad labai jeigu kažkas darbinėje atmosferoje nepatinka ir pasakai kažkokią tikrai argumentuotą kritiką, labai priėmė asmeniškai ir tada labai žeidžia tas. Tai mes tikrai išmokom, mes pakankamai greitai. Nes mes tikslingai susirinkom. Mes atidarėm, mes daug investavom, aišku, aš tokia degtukas truputėlį, man su kritika reikia padirbėti, nes... Bet jau. Čia yra žmogaus savybė, tikrai. Bet tu esi toks iš vidaus, reikia įdėti maks pastangų, kad to atsikratyti. Ir tai ne faktas, kad iki galo atsikratysi. Jo, tai tikrai ne metai ir ne 2, bet aš dirbau su savim, nes aš supratau, kad, neįman to, kad aš visą laiką siuvime, čia irgi yra siuvimo, visur čia, kaip žinai, kaip pati dirbi, labai arti to, tai pati žinai, kad be siuvimo čia irgi neapsieita, tai man patinka, aš neįsivaizduoju savęs kitoj vietoj, galėčiau megzt ar dar kažką siuvinėt pas tave išmokti. Bet, ta prasme, aš visą laiką kūryboje, aš visą laiką ir aš nenoriu niekur eiti kitur, man įdomu nauji dalykai, aš tau rodžiu, aš vis bandau, ieškau, man patinka, aš sėdžiu, aš knisuosi, neišeina, vėl bandau, vėl darai. Tai tas ir mes susirinkom tikrai ir gal Alina, kad kiek jaunesnė, gal, bet tikrai blaškymusi nebuvo. Tikrai nebuvo, labai tik tai su charakteriu. Bet aš irgi, žinai, šlifavimas jis vyko, aš išmokau, kaip reikia pasakyti, kaip prieiti. Mama irgi išmoko, kaip pasakyti, kad viena kitos kažkaip neužgautume ir kad tęstume tą darbą, nes vėlgi grįžtant taip kaip ir sakei, kad susirinkom vieno tikslo vedinus ir norim auginti, brandinti ir tikrai mes ir labai daug ir sieja tų pačių dalykų, kaip tas pats ir tobulėjimas, mums labai svarbu, mes domimės, augam, niekada nesustoti, kaip dabar mes irgi skrybelės, bet šalimais dar integruojam aksesuarus, dar kažką papildomai, kad tu nesustotum ir keliais žingsniais prieki būtum visuomet, kad tu klientui dar kažką galėtum pasiūlyti, nes iš tikrųjų mes galim pasidžiaugti, kad mūsų klientas 80% tikrai yra grįžtančių. Tai aš sakyčiau, kad tai yra labai didelis procentas ir tikrai pasakantis nemažai, tai mes tik tai taip pasidžiaugiam ir iš tikrųjų... Faina, kada tau paskambina, turi tą, jau toksai gaunasi su kai kuriais. Artimas labai ryšys. Su kai kuriais turim, kad tik siuvosi. Paskui palaipsniui prasidėjo ir gėlės, ir paskui skrybelės, paskui ir, visą paskambina, man tada, ar čia, jau toks vos neasmeniškas, jau tau rašo asmeniškai, į Messengerį, jau nebe taip kaip klientė, bet taip, ne kaip draugė, bet gera pažįstama, galbūt jau turim tikrai tokių moterų, kurios tai labai faina ir iš tikrųjų. Tas ir motyvuoja ypatingai sunkiamis akimirkomis, nes versle tikrai yra labai sudėtingų, ypatingai kai ekonominis fonas kažkoks neįtin gražus, stabilus. Tai tikrai, kai grįžta,
kai tavim tiki, vertina tavo kūrybą ir nori ir puoštis ir tuo pačiu palaiko mūsų verslą, kad augtų, nes iš tikrųjų juk pasirinkimo yra ir konkurencinis laukas Lietuvoje taip gal mūsų atveju nėra, bet įmant pasauliniu mastu jis visgi yra ir mūsų auditorija tikrai daug keliaujanti ir tikrai galinti leisti kažkur ir kitur įsigyti. Tai labai smagu, kai net ir gyvena kažkur, ypatingai Amerikoje, kitose šalyse atvažiuoja konkrečiai pas mus, skiria laiko. Tai tikrai toksai labai stiprus įvertinimas. Tikrai turim lietuvaičių, kurios gyvena ne Lietuvoje, bet renkasi lietuviškus. Ir šiaip labai smagu, ne tik kalbant apie mus, bet smagu, kad girdėt, kai lietuvė sako, aš pirmą renkuosi savo šalies gamintojus, kurių iš tikrųjų tai Lietuva, mes esame amatininkų šalis, kaip ten bebūtų. Taip, kažkiek jau dabar yra vis tiek kitaip, bet mes labai esam šitoj srity, tai tikrai mūsų yra nemažai ir kūrybingų, ir darbščių, ir tikrai kartais, kai pasižinai, bet šita kultūra, jinai dar yra tik tais auganti, mes tik nesenai perlipom per to stereotipinį mąstymą, kad tai, kas yra kuriama Lietuvoje, neturi būti lyginama su pasauliniais prekių ženklais, ar ne? Taip. Mes dar prieš kelis metus buvo kalbama, kad Lietuvoje mada atsilieka bent porą metų nuo viso pasaulio. Bet jau keli metai taip nėra. Mes koja kojan žengiam su pasauliniais prekių ženklais ir atsiranda ta kultūra, kad aš geriau palaikysiu savo, užuot pirkdamas užsienio rinkos kažkokius brandus. Bet tai yra labai gera tendencija iš tos pusės, kad mes daug kalbame apie tvarumą, ar ne, mes daug kalbame apie savo nišinių produktų palaikymą. Ir man atrodo, tai yra viena iš tų mados tendencijų, taip tikrai galima pavadinti, kuri yra labai naudinga ir mūsų vidiniai ekonomikai, ir mūsų kūrėjam, ir tai yra toks tam tikras paskatinimas. Aišku, norisi to daugiau paskatinimo iš valstybės pusės, ko mes turime šiandien labai mažai, bet mes turim tikrai augančią rinką ir tai yra labai faina pasižiūrėti. Aš šiandien irgi lietuvių kūrėjais užsidėjusi, apsirengusi ir smagu yra palaikyti savuosius, nes tu apsirengęs Zara, tu būsi toks pat kaip ir visi, ar ne? Bet ieškodamas kažkokių nišinių brandų, kurie daug daugiau įdeda ir kokybės, ir meilės, ir apskritai į patį produktą sukūrimą daug laiko yra įdedama, negu mes kalbam apie masinius prekių ženklus. Bet tai yra tikrai puikus trendas, kurį mes visą laiką, ir su ta laida mes skatiname tą tendenciją toliau augti ir kad žmonės daugiau rinktųsi, pažindintųsi, nes tikrai atrodo, dedi reklamą, ne? Taip. Pasakoja apie save, bet vis tiek ne visada pasiekia tą auditoriją. Mes daug ko nežinom, nes informacinis srautas yra milžiniškas tiesiog. O kalbant apie verslo iššūkių, nes verslo iššūkių mes patiriam visi, ar ne tik kūrybinių. Koks, pavyzdžiui, jūsų buvo per visą tą 7 metų kūrybos laikotarpį didžiausias kūrybinis verslo iššūkis? Nesvarbu, tas dalykas, kurį iki šiol atsimenat ir sakėt, buvo velniškai sunku, bet mes tai padarėm. Ar buvo tokių situacijų jūsų veikloj? Gal net pradedant ir, tarkim, apie pačią skrybelę, ar ne, net pati pradžia metai, kol mes, ar ne, pagaminom visą tą, tai tikrai irgi buvo toksai stiprus iššūkis. Buvo tokių akimirkų, kai atrodė nepavyks, neišeis, nesigauna, nes iki to, ką mes matom dabar ir to, kas buvo tada, tai yra tiesiog du skirtingi. Jau matosi, bet tikrai tai nepasidaro, tai kaip Alina sako, kad čia buvo mūsų didelis iššūkis. O kalbant apie jūsų ateitį, vis tiek, aš manau, kad jau dabar esat profesionalis, daugiau planuojat, daugiau strateguojat. Kaip jūs savo prekės ženklą matytumėt po, sakykime, po 5 metų? Kokie jūsų yra ilgalaikiai tikslai?
Pagrindinis šiuo metu tikslas yra elektroninė mūsų parduotuvė, elektroninė komercija, ties ko mes dabar labai stipriai dirbam ir norim daugiau pasiekti, jau išeiti į tuos platesnius vandenius, tai čia mūsų yra pagrindinis tikslas, ties kuriuo mes dabar tikrai labai stipriai dirbam. Ir šitas gal čia pagrindinis, o čia dabar yra mūsų pagrindinis. Bent jau mano akim ir kiek mes su tavim kalbėjom, kad... Tik laidos pabaigai noriu paprašyti jūsų pasakyti palinkėjimą tiem žmonėm, kurie galbūt dabar tik tais nori pradėti, galbūt jau yra pradėję, bet susiduria su sunkumais. Ką jūs iš savo pusės kaip kūrėjos, kaip verslininkės galėtumėt palinkėti tiem žmonėm, kuriem dabar labiausiai reikia to palaikymo? Tai gal pagrindinis momentas yra apie motivaciją, tai kad motivacija gali šiandien būt, gali nebūt, bet turi susidėlioti kažkokį tam tikrą strateginį planą. Iš pradžių atrodo labai, kad labai visko daug, bet susidėliot po truputį, ką turi padaryti kiekvieną dieną ir disciplinuotiškai daryti tą kiekvieną dieną. Nes tikrai su tam, jeigu taip paleisi lengvai, tai ta motivacija gali niekada neateiti ir to įkvėpimo gali niekada neturėti. Bet kai tu savo esi įsipareigojęs, kad aš kiekvieną dieną kažką po truputį darysiu, tai tada vienareikšmiškai vieną dieną tikrai ateis tas sėkmingas momentas, kada tu pamatysi, kad tu tikrai padarei ir galėsi pasidžiaugti tuo rezultatu. Ir kitas momentas dar atkaklumas. Taip, atkaklumas. Aš gal daugiau pasakysiu nuo savęs kaip nuo gamintojo, tai pasakysiu, labai reikia tikėti tuom, ką darai. Labai mylėti reikia, labai tikėti. Skamba labai banaliai, visi jau apie tą patį kalba, bet čia iš tikrųjų yra taip. Daug darbo. Be darbo niekas nepasidarys, absoliučiai nepasidarys. Nes irgi susiję tai, kad ne visada reikia galvoti tik tai apie tai, kiek aš turėsiu pelno. Skaičiuoti reikia, faktas. Skaičiuoti labai reikia. Skaičiuoti labai reikia, nes kartais atrodo, kad labai daug judesio, labai daug perkamumo, apyvarta lyg tikrai didžiulė, o rezultate... O išlaidos? O rezultate, kai mėnesio gale atsisėdi, ir tada paskaičiuoji ir tu supranti, kad visai pelno nebuvo, nors to visai nejauti. Tai skaičiuotis yra numeris 1, nuo ko tikrai reikia startuoti. Mes šitą išmokom, abidvi išmokom. Mes irgi darėm klaidų. Labai daug finansinių nuostolių. Jau gal dabar aš, pavyzdžiui, galiu kartais, man Alina sako, tu supranti, kad tai, kad negalėsim realizuoti, kad už tiek, kiek turėtume parduoti, mes tiesiog neparduosim, o tiek, už kiek galim parduoti, tiesiog nieko nelieka. Bet jeigu aš, pavyzdžiui, turiu laiko noro iš savo... Bet čia dėl savęs. Dėl savęs. Bet tu kol ateini iki to dėl savęs, nes tu turi vis tiek, tu turi užsidirbti, kad tu nusipirktum kažką, iš ko vėl gaminti. Tai nėra taipgi, kad tik tai aš pasipelnyti ir deduosi ten. Tu iš kažko turi vėl ir vėl ir vėl ir vėl. Tai va, tai mano tai labiau, aš sakau, aš daugiau tokia, kai gamintoja, tai man toksai, jeigu aš nejaučiu tam produktui meilės, jeigu aš pradedu gaminti ir aš jį geriau tada atidedu iki kažkurio tai kito laiko, nes būna, čia prieš porą dienų, tai aš čia ir vieną, ir kitą sukabinau, ateina tas toksai, kaip motyvacija, ne, kaip toksai tokia banga, bet jeigu tu visai savo darbo nemylėsi ir tik galvosi apie pinigus, niekas neįvyks. Produktas nebus gyvas. Pirma meilė, o tada finansai. Ir sakoma, jeigu nori, kad tavo verslas sektųsi, tu turi labai tikėti tuom, kad tu darai. Nes tada patikės ir kiti. O jeigu tu darai, žmonės labai jaučia. Jaučia, kai tu nori tik tais įgrūsti ir jaučia, kai tu tiesiog
nu tau faina, tu pats myli tą, ką tu darai ir tada žmonės myli. Aš ir labai daug iš klientų savo irgi girdėjau tokių, kai dirbau su individualiais užsakymais, kad sako, tu sako, man net nenori parduoti, tu sakai, tau nereikia. Ir sako, aš dar labiau noriu. Nu ką, ačiū Jums labai. Aš manau, kad tikrai įkvėpėt ne vieną žmogų pradėti daryti, nebijoti, ne viskas gaunasi iš pirmo karto, tai yra visiškai normalu. Žinom. Ir nu ką, po šios laidos varom, dirbam, kūriam, suplojam 5 ir važiuojam. Ačiū labai. Ačiū labai. Ačiū Jums, mėly žiūrovai, už tai, kad buvote dar vieną laidą su mumis. Ir aš tik noriu priminti, kad Jūs nepamirštumėt uždėti širdelės, nepamirštumėt parašyti savo nuomonės apie mūsų šią laidą. Galbūt galite pasiūlyti, ką Jūs norite matyti kitose laidose ir nepamirškite prenumeruoti mūsų kanalą. Ačiū. Viso gero.